Nu va. Užteks to čia suktis. Reikės padangėlę prisipūsti. Slėgio yra šiaip. Nors ką, žinau. Da, gal čiučiut būtų galima įpūst. Čiučiut. Nes tas labai lemia kilometražį ir greitį. Priekis tai ok. Tai sveiki visi. Matot, aš jau biškį gyvesnis, bet pavalgiau ir gavau vaistų nuo kosulio. Paprašiau čia vietinių, iš karto atnešė 20 tūkstančių, apie koks eurą 60. Tokia bankutė, gerti 2-3 valandas po šaukšto. Va, gal susitvarkysiu kosulį. Nežinau čia kaip gerisi jisai greit. O šiaip tai šitie žaibai visi. Tai va, buvo vakar naktį. Gražiai žaibavo. Atsikėliau be temperatūros. Tram 6-6. Tai šiaip savijauta kaip ir nieko. Dar toks biški pridužės, bet aš manau todėl, kad nublemački 2-3 dienas gulėjau, tai toksai dar neišsivaikščiais, bet temperatūros nėra, tas ok. Kilimėlis išdžiuvo, baigiu išsiskalbti savo rankšluostį, nes buvau pamiršęs. Palapinę biškį prasidžiavinu, nes pradžiai buvau palikęs ant dviračio krepšį. Paskui blemočkai galvoju, juk šlapis, tai pelyje. Tai ištraukiau džiavint. Nu tai jeigu viskas gerai, o panašu, kad taip ir vyksta, žiūrėsim, kaip tas sirupiukas man padės kosulį, bet manau tikrai padės. Manau ir to galima pradėti įdėti dviračių. Nesakau, prasme, pats kūnas viskas ok, galvo irgi normaliai, tik tas vakosulys, sloga dingo. Tai va, žiūrėsim kaip šiandien, iki šiandien vakaro, jau turėtų gal kažkokie efektai matytis po to sirupiuko, kad bent kažkoks atsikosėjimas būtų gargalais, nes dabar toksai, kaip senis mirštantis. Palik mane. Jo, nu šiaip tai ok. Turėjau čia tokį papildymą vandens atsargų. Miškį apsimėčiau daiktus, apsitvarkiau. Stalas dar tik toksai bardakas. Pasilgau min dviratį. Atrodo, belegiek laiko neminimu. Tai kai sėsiu dabar, kai raketa. Žium. Tikiuosi. Nu man jau kažkaip, manau, užtenka nesklandumų iš toj kelioniai. Ten į akį įlindo tas šūdas, ten užpuliavo viskas. Dabar čia COVID-as. Kažkaip užtenka gal tų sveikatos problemų. Bet kokių problemų. Tai sakė vaikinukai, jeigu pasibaigs, nupirks dar. Gerai, sakau. Gal reikės paprašyti, kad rytoj į kelionę. Nu, aš manau, rytoj jau galima judėti. Nu, šiaip rytoj ir baigėsi mano laikas, jau rytoj turiu ir išsičekautinti. Bet čekautas tik ketvirtą. Dienos, iki 4 dienos galiu būti, bet aš tikrai tiek neplanuoju, jeigu rytoj važiuoju, tai važiuoju normaliai. Keliuos kokią 7, valgau ir 8 išjudu savo tradiciniu laiku. Čia diena.
Na, atrodo, tas padeda. Sirupiukas. Jau mažiau kosėjau. Nesiskutau. Nu, bet reikės nusiskusti. Aš net to žmogus, kur turi vešlę barzdą ar ūsus. Pas mane viskas pieniška, tai ne kažką atrodytų, jeigu auginčiau. O kas žiūrėjo Jugo kelionę, tai turbūt matė. Aš tenais 3 savaites auginau. Tai jokingai atrodžiau. Bet plaukai veši, tai kaip po gero lietaus. Pirštai prakaituoja, vos prasuku. Gerai, pumpavau, biškį slėgą, riedės geriau. Tom, kaip seksis, pamačiau važiuot. Tokios nenumatytos atostogos. Nors, nelabai kam linkėčiau tokių atostogų. Mini. Klasės dušas baigtas. Jei gerai suprantu, tai čia šitas bucket shower, nu,
kibiro dušas, dušas kibiro, tai yra musulmonų bairis, ne? Turbūt. Nes pavyzdžiui, toje pačioje Namibijoje, kai keliavom, Namibijoje tai krikščionis, tai nebuvo tokio bairio. Aišku, aš nesu labai keliavęs musulmonų šalyse. Tiesiog, kaip praeitą kartą buvau Balyje, 18 metais, tai tokiose kaip Airbnb būstuose buvo tik tais dviejos. Ir tokio bucket shower aš nemačiau. Bet čia, kaip suprantu, musulmonų dalykas. Labai jau atgyvena. Tu prasme, nuo to kraniuko, kuris bėga į tą didelį kibirą, tiesiog galima padaryti dušą. Kad ir šaltas vanduo, bet vis tiek, nu, dušas. Viskas, vyksiu mėgot, komo man jau. Manau, rytoj ryte sumontuosiu vlogą šitą. Nes, bliamočki. Išsimaudžiu ir patraukiu miego. Jaučiu kaklas persitempęs, pečiai persitempę. Priekinė krūtinės lasta, nu dabar ne. Krūtinės lasta visą susitraukus. Bus ką veikti kačialkiai, kai grįšiu iš kelionės atsistatymui. Daug pratimų specifinių, daug reabilitacijos, kad vėl grįžčiau tiesus, o ne toks. Bet čia man ant tiek priimtina, kad žinokit, jau man niekas nebestebina. Viskas, bičiuliai, tikrai tuoj nugriūsiu, reikia įmiegoti. Tai rytoj keliamės ir šokom ant dviračio. Šiandien visą dieną prabuvau be temperatūros, tik šiaip dar toksai, kaip ir sakiau. O rytoj jau tikiuosi visai būti 9% produktyvus, tikiuosi. Čiau, draugai.